Penkiametai Augustį iš mažo Krinčino miestelio Pasvalio rajone likimas skyrė kančiomis paženklintą vaikystę. Guvi vietoje nenustikstanti gyvenimo džiaugsmo kupina mergytė staiga ėmė labai greitai pavargti. Susirūpinę tėveliai ėmė mindžioti ligoninius slenksčius, kol galiausiai po ilgų tyrimų išgirdo diagnozę – mažyliai kraujo vėžys. Mergaitei pradėta taikyti intensyvi chemoterapija, o šį gydymą ji pakėlė labai sunkiai. Praeitą savaitę buvo prastai, nes buvom po chemijos. Buvo suleista biški pigesnė chemija, tai truputį daugiau šalutinių poveikių buvo. Tai ir vėmė valgyti pradėjo tik vakar. Tai va dabar atsistatė, buvo veidelis, biški patinės, nu, alergija gavosi vėl, tai gėrėm nuo alergijos vaistukus. O dabar jinai truputį pavargsta greičiau. Akytė šaroja, jeigu į lauką išeina ir iš akytės ne ašaros bėgo, lipnus skystis, nes prie veidelio paskui limpa, kaip palėti. Tai va, čia tiesiog irgi bandėm visokius vaistus, tai čia niekas nepadėjo, tai turbūt kol bus leidžiama chemija, tai taip ir bus. Kitų metų vasarį turėtų baigtis gydymas lašinamais chemoterapiniais preparatais, bet bus tęsiamas gydymas geriamais. Kartu prasidės ilgas nualinto organizmo valymo, nusilpusių funkcijų atstatymo procesas. Ir iki šiol tarp chemoterapijos kursų norėdami bent kiek sustiprinti Augustės širdelę, nualintą nervų sistemą, jos tėvelį po kelis šimtus eurų per mėnesį išleisdavo įvairiems vitaminams, augalinės kilmės papildams. Nuo tos chemijos, tai, nu, kaip žinom, viskas yra sugadinta. Tai va, ir norėtus pas gerus specialistus nuvežti, nes kojytės yra susisukėtės keliukais sanariai. Kartais, kai bėga kojytė linksteli per griūną, noris atstatyti viską, visus raumenis ir kažkokiais papildais gerais visą organizmą sustiprinti. Krinčino miestelio socialinio darbo organizatorė Janina Vaičiulienė jauną šeimą apibūdina kaip labai kuklę, darbščią ir sąžiningą. Anot jos šeima nedrįsta prašyti žmonių paramos, nors iš tiesų pinigai šiai šeimai labai reikalingi. Tam, kad suteiktų daugiau galimybių, gražinti mylimai dukreliai visą vertį gyvenimą. Lėšos reikalingos kelioniai, kur žmonės iš tikrųjų nesupranta, nes kaip sako, kad gydymas nekainuoja. Tai va, tie vaistai iš tikrųjų nekainuoja, bet papildomai viskas kainuoja. Kai ligoniniai guli, maisto reikia, nes neaišku, kad tas vaikas, kaip patys sakė, kad užsinori būtent tokio maisto. Ir kai gydytojas sakė, kad visuomet turi būti pilnas šaldytuvas, nes neaišku po tos chemijos, ko užsinorės vaikas. Tai va, rubeliai, medvilniniai, lininiai, jokios sintetikos, nieko, kad nuo vaistų nebūtų jokios reakcijos. Šios jaunos šeimos nelaimiai abejinga neliko ir Pasvalio rajono valdžia. Meras Gintautas Gegužinskas jau 12 kartą organizuojantis labdaros vakarus tikisi padėti surinkti lėšas mergaitės gydymui. Pasvalio vadovas gruodžio 11 dieną visus kviečia į koncertą, per kurį už bilietus surinktos lėšos bus skirtos šeimai. Tikimės, kad į salę susirinks žmonės, kurie pasiilgia geros muzikos, o gera muzika, žinote, kartais atveria ir širdis, ir pinigines. Todėl tikiuosi, kad būtent per šį labdaros vakarą mes mažąją Augustį iš tikrųjų galėsime padėti nemažą pinigų sumą. Praėjusios kalėdas Augustė su šeima sutiko ligoninėje. Šiemet šeima vėl laukia švenčių ir tikisi, kad jos atneš daugiau šviesos ir vilties. Mažoji Augustė trokšta pasveikti, mat pati visada primena, kad jau laikas gerti vaistukus, nors jie ir labai neskanus.